Kelias iš tikrųjų prasidėjo gal jau prieš pusmetį gerą. Mes pradėjom labai intensyvės dėrybas su procesingo centru, kuris yra būtent Uzbekistano procesingo centras. Jisai veikia su nacionalinio Uzcard kortele. Ir tam, kad mūsų bankomatas aptarnautų vietinę kortelę, reikėtų ir turėti sertifikaciją su to procesingo centru. Per pastarosius pusę metų aktyviu, kaip ir minėjau, bendradarbiavom su jais. Mes gavom sertifikaciją, kad mes galim su jų procesingo centru dirbti mūsų bankomatą Diebold Nixdorf gamybos. Ir tuo pačiu pas mus vyko būtent pokalbis, kaip mus pristatyti rinkoje. Geriausias variantas ir buvo būtent pristatyti rinkoje su procesingo centru parodoje Bank Expo 2018 metai. Ir per tą parodą būtent įvyko, galima sakyti, prisistatymas visiem bankam. Nepaslaptis, tai yra didžiausias procesingo centras šalyje, aptarnaujantis didžiausią kiekį kortelių skaitytuvų. Ir būtent numatoma, kad Ashburn programinė įranga, sprendimas bus naudojamas tiek pačiuose skaitytuvuose, tiek viso šio didelio tinklo valdymu. Rinka visų pirma išsiskiria tuo, kad skirtingai negu mums įprasta, reiškia Europoje, ten rinkoje yra lokali kortelė, Uzcard, ir jinai yra dominuojant, reiškia, kortelė. Visi bankai pagrindai išleidžia būtent šią kortelę, o tarptautinių mokėjimo sistemų kortelės, tokių kaip Visa ar Mastercard, tik ateina į rinką, galima taip pasakyti. Iš asmeninės patirties, pavyzdžiui, atsiskaityti su Mastercard kortele, iš tiesų galėjau tik viešbutyje šiai dienai, o ne kažkur kitur. Patogiausias būdas atsiskaityti vietoje vietinė valiuta yra turėti grinų pinigų. Nuo 2017 metų vidurio prasidėjo didelė plėtra būtent bankinio skyriaus, kadangi prieš tai bankomato visai šalį, kur yra 32-33 milijonai pagal skirtingus duomenės gyventojų, ten buvo tik tai apie 300 bankomatų per visą valstybę. 17 metų pabaigoje tas skaičius jau padidėjo iki 500-600 vienetų ir nuo šių metų, kai mes jau gavom sertifikaciją, mes irgi plečiamės ir toliau bendradarbiavom su bankais ties tuo, kad įgyti dar ir mūsų bankomato, kadangi yra labai daug turistų važiuoja pastaruoju metu. Dėl to atsirado galimybė ir poreikis daryti valiutų keitiklas bankomatuose. Ta mes pasiūlym rinkoje, viename iš Uzbekistano bankų būtent paleidim tą funkcionalumą, kad įdėjus dolerius galima būtų gauti vietinę valiutą. Tai galima sakyti pirmas projektas šioje valstybėje, būtent toks. Mūsų siūlomas sprendimas, kuris vadinasi Translink.iq, ir pasižymi tuo, kad per vieną ir tą patį skaitytuvą mes suteikiame mūsų partneriam užsakovam techninę galimybę atsiskaityti įvairių tipų mokėjimo kortelėmis, tiek tarptautinėmis mokėjimo kortelėmis, jau minėtom Visa ir Mastercard, tiek šiuo atveju lokale kortele Uzcard. Mažo to, pagal užsakovo specifiką, reikia, kad operacijos, kurios, reiškia, yra inicijuotos skirtingų mokėjimo kortelių, būtų nukreipiamos į skirtingos duomenų apdorojimo centrus, galbūt taip pavadinkim, esančius tam toj pačioj įmonėj, bet kaip atskirtos instaliacijos. Tai mūsų sprendimas taip pat yra būtent tinkamas šitam poreikiui ir tai mes ir realizuosime bendradarbiaujant su mūsų partneriais Uzbekistane. Kadangi rinka yra nauja ir, galima sakyti, nėra tiek patyrusi bankiniam sektoriui, tai mes pristatėme savo turimus produktus, kurie yra populiariausiai rinkose mūsų, tai yra mūsų video monitoringas, tai yra Temai,
kur mes jau prekiaujame daugiau negu 78 šalyse, jau parduotų daugiau negu 75 tūkstančių vienetų licencijų. Galima sakyti, su kiekvienu bankomatu mes tai siūlom, kaip jau netgi privalomą funkciją, kadangi tai yra saugumas, tai yra video, tai yra galimybė apsaugoti turtą ar išspręsti kažkokius tai, tam tikrus ginčius, kai jie atsiranda. Mes pasiūlėm variantą, galimybę būtent keitimą padaryti bankomatuose, tai yra mūsų FCX .IQ produktas. Toliau mes pristatėme ir parodėme galimybę daryti techninį monitoringą, tai yra ProView, tai yra mūsų partnerio WinCard-Nixdorf, DeepBlock-Nixdorf sukurtos produktas. Tai yra nuotolinis ir bankomato tiek monitoringas, tiek galimybė nuotoliniu būdu ir nustatyti priežastį, dėl ko sugeda bankomatas, galima nuotoliniu būdu perkrauti bankomatą. Tiek inžinieriaus, tiek banko laikas susitaupo, bankomatas perkraunamas per porą minučių. Kas dar, tai mes tiesiog parodėm mūsų kai kuriuos kitus produktus, tai yra Payments.IQ, tai yra galimybė per bankomatą apmokėti tam tikras funkcijas. Tose šalyse tai yra labai populiaru, kai yra mokėjimo terminalas stovint kiekvieno kampo. Galima apmokėti už komunalinės paslaugos, už televiziją, už papildyti telefonų, mobilų. Mes galim ir iš jų irgi pasimokyti. Ne tik tai mes galim parodyti savo patirtį, mes tobulėjam kartu su rinka. Pirmas žingsnis yra kalbos lokalizacija. Tai mes jau esam realizavę uzbekistaniečių kalbos palaikymą tiek pačiam kortelių skaitytuvo valdymo meniu, tiek be abejo ant čekio, kuris spausdina kortelių skaitytuvas. Tai skaitytuvas jau kalba uzbekistanietiškai. Pirmą kartą buvau Uzbekistane, Taškente. Iš tiesų geras įspūdis. Mane nustebino miesto švara, ypač lyginant, reiškia, su kitais miestais, kuriuos teko matyti. Išskirčiau taip pat, kad yra draugiški ir geranoriški žmonės ir tikrai šiltai ir nuoširdžiai bendrauja. Paprastas, tvarkingas, nuoširdus, toksai malonus, jaukus miestas, labai žalias, viskas yra prižiūrima, laistymo sistemos padarytos, dėl to, kad vasarą ten yra iki plus 50 ir pernai nebuvo ne vienos dienos lietaus vasarą. Pats miestas yra pakankamai naujas, po 1966 metų žemės drebėjimo miestas buvo beveik išnaikintas, tačiau liko pora vietų, kurios yra gal 14 amžiaus statybos, tačiau norint pamatyti tikrą Uzbekistaną, reikėtų važiuoti į Samarkandą arba Bukhara miestas. Ten yra tikrasis tas Uzbekistanas, kur Samarkandas yra minimas ir pasakose, ir kažkiuose istoriniuose filmuose. Tai yra, tai man irgi yra svajonė nuvažiuoti. Nacionalinis patiekalas, turbūt daug kam žinoma, yra plovas, ir tas plovas, be abejo, kad yra puikus ir kitoks negu pas mus. Man Lietuvoje tokio plovo ragauti neteko. Pavyzdžiui, džiovintos barbariso uogos yra plovė, taip pat plovas serviruojamas su, reiškia, lėkštėj pateikiamas su putpelės kiaušiniais ir gabaliukų arklienos dešros. Lauktuvių būtinai riešutų reikia jų prasivežti, kurių yra vietoj būtent užaugintos. Kas paragavo, labai patenkinti lieka, tai jau, taip sakant, turiu užsakymą iš draugų jau visom savo komandiruotėm.